Tai, ką papasakojo ankstesniuose filmuose, yra smulkmena palyginus su tuo, ką dabar pasakysiu. Stebėjau paskutinių mūsų pateiktų filmų peržiūrų statistiką. Supratau, kad prenumeratoriai yra aktuali tema visiems YouTube kanalo turėtojams, kurie rimtai plėtoja savo kūriamus filmus internete. Todėl pratęsiu filmų seriją apie tai. Prenumeratoriai daro didelę įtaką peržiūrų skaičiui, bet pasakysiu vieną naujieną. Subtitrai pateiktuose filmuose ne tik gerai indeksuojasi paieškoje, bet juos naudojant galima išplėsti savo žiūrovų auditoriją į kitas pasaulio šalis. Kada mes pradėjome filmuose naudoti subtitrus, sulaukime peržiūrų ir prenumeratorių net iš kitų šalių. Toks reiškinys lengvai mus nustebino. Wow. Tačiau faktas tas, kad su kiekvienu nauju filmu pasiekėme vis daugiau žiūrovų, kurie kalba kitomis kalbomis. Jeigu jūs nuspręsite skelbti subtitrus lietuvių kalba, tuomet būtinai pasitikrinkite, kaip tekstus išverčia Google Translate programa. Kurkite lietuviškus tekstus taip, kad, tarkim, anglų kalboje jie būtų lengvai teisingai išverčiami Google robotukų. Dar geriau, jeigu jūs nepatingėsite ir įkelsite subtitrus keliomis kalbomis, tokiomis kaip anglų bei rusų kalbomis, ir peržiūros ženkliai padidės, prenumeratoriai taip pat. Kaip įkelti subtitrus prie jūsų video, mes nemokysime. Tiesiog panaršykite YouTube ir tikrai rasite jau sukurtų filmų apie tai. Štai keli žingsniai, jeigu ketinate pateikti informaciją keliomis kalbomis. Nueikite į vieną iš savo video administravimo srityje ir paspauskite nuorodą subtitrai. Štai čia turi būti jungta funkcija – bendruomenės pateikiami subtitrai. Ją paspaudus, po video pastebėsite dvi nuorodas. Jeigu nenorite patys daryti vertimo, tuomet bendrinkite nuorodas po savo video ir gali būti, kad kažkas padės jums išversti. Vis dėlto, geriau pateikite vertimus patys. Pasinaudojus antrą nuorodą, galėsite pateikti vertimus subtitrams ir turinį, kuris yra po video. Čia galima pasinaudoti automatišką vertimo funkciją, bet geriau verskite patys. Tai bus daug tiksliau. Tai štai, kaip matote, viskas yra labai paprasta. Dar truputis statistikos, kas liečia subtitrus. Lietuvoje gyvena 7000 kučiųjų, kuriems gestų kalba yra gimtoji. Apie 25 tūkstančiai žmonių turintis klausos negalę gimtoji kalba šnekamoji, tačiau dėl ligų ir kitų priežasčių jie kalba gestais. Jeigu gerai išgirdote, tai tikrai spūdingas žiūrovų ir prenumeratorių potencialas. Dar reikia nepamiršti, kad YouTube yra antra paieškos sistema pasaulyje pagal populiarumą. Kiekvienas žmogus paieškoje naudoja žodžius, o subtitrai yra dar viena vieta, kur rekomenduotina naudoti raktinius žodžius. Jeigu filmas yra 3-5 minučių, tai tekste verta pakartoti pagrindinį raktinį žodį vidutiniškai 3 kartus. YouTube robotukams tai labai patinka. Paimkite bet kurį mūsų kurtą filmą, kuriame yra subtitrai. Atlikite paiešką YouTube ir pamatysite, kad jie yra pateikimi aukščiausiose pozicijose. Netgi nežiūrinti tai, kad turi mažiau peržiūrų nei video panašių turinių su ženkliai daugiau peržiūrų. Todėl ir rekomenduoju filmuose naudoti subtitruose. Skirkite tam laiko, būkite kantrus ir pamatysite, kad tai tikrai veikia. Jūs sulauksite daugiau žiūrovų dėmesio nei jūsų varžovai. Taip pat jūs prisidėsite prie tolerancijos žmonėms turintiems klausos negalę. Na ir pabaigai noriu padėkoti mūsų kanalo prenumeratoriams, ypač naujai prisijungusiems. Netrukus pasieksime 300 prenumeratorių ribą. Trūksta visai nedaug ir tą progą dovanosime firminius marškinėlius. Todėl pasistengime pakviesti kuo daugiau savo draugų prisijungti prie mūsų kanalo. Nebejoju, ką daugeliu verto būtų išgirsti ir pamatyti, apie ką mes pasakojame. Kita gera žinia, kad jau yra paruoštos puikios dovanos sekančiam naujų prenumeratorių etapui. Taip pat dovanas paruoštos ir esamiems mūsų kanalo prenumeratoriams. Bet pirma pasiekime 300 prenumeratorių šiame kanale. Taigi, jeigu jums patiko šitas video, spauskite geras, skubėkite prenumeruoti Atradu LT kanalą ir pažadu, kad pirmi pamatysite, kam atiteks štai šie Big Star Jeans marškinėliai. Jeigu neužsiregistravote, parašykite komentaruose, kokią spalvą renkatės. Su jumis buvo Kęstutis Balčikonis, ačiū, kad žiūrėjote iki pabaigos ir pasimatysime kitame video.